Sveikinamės su visais šį gražų pavakarį susirinkusiais į tokį svarų Rokiškio krašto muziejaus gimtadienį. 90 metų, daug ar mažai. Žinoma, kad tai yra tikrai labai ilgas kelias, atvedęs tokį gražų Rokiškio muziejininkų kolektyvą iki brandos, iki susiklausimo ir iki didelių ir gražių įvertinimų. Šią progą visus savo kolektyvo narius ir visus svečius pasveikins Rokiškio krašto muziejaus direktorės pavaduotoja, vyriausioji fondų saugotoja Dalia Kiukienė. Labą dieną, mėly svečiai, brangūs visi popietės dalyviai. Prabėgo 90 metų nuo to laiko, kai įsikūrė Rokiškio muziejus. Tie metai buvo įvairūs. Ir sunkus, ir lengvi, ir sėkmingi, ir nesėkmingi, pilni bandymų, ieškojimų, pokyčių, nuskaidrinti, bendradarbiavimo ir pasitikėjimo. Tuo, kas sukaupta, grožisi lankytojai ne tik iš Lietuvos, bet ir iš užsienio. Jie sako, daug Lietuvoje gražių dvarų, bet Rokiškio dvaras yra unikalus savo autentiškumu. Šiuo metu muziejus yra ne tik tai vertybių saugotojas, jis ir švietimo įstaiga, ir laisvalaikio praleidimo vieta. Dabar, kokie mes esame, neabejotinai yra visų muziejuje dirbusių darbuotojų nuopelnas. Ačiū jiems visiems už atsidavimą savo kraštui ir istorijai. Kurkime, bendraukime, darykime daug prasmingų ir įdomių dalykų kartu. Apie tai, kas buvo per tuos 90-mečius, siūlau dabar prisiminti ir peržvelgti, kas buvo sukaupta, kas padaryta, kokie įvykę pokyčiai ir kokios sukauptos vertybės. Pirmasis dešimtmetis įsikūrimas. 1933-aisiais kažkur Rokiškyje sėdėjo ir kalbėjosi trys vyrai. Mokyklų inspektorius Juozas Rusenskas, mokytojas Petras Bliūdžius ir burmistras Julijonas Malevičius. Kalbėjosi jie apie tai, kad jau nuo 19 metų, kai vos Lietuva atgavo nepriklausomybę, pradėjo sklandyti mintis Rokiškyje įkurti muziejų. Ir vyrai nusprendė, kad jau laikas. Steigiant muziejų prisidėjo apskrities valdyba. Vilniaus gatvėje išnuomavo patalpas, skyrė tautinę vėliavą ir pagamino iškabą. Knyga.
naujo buvo išsiustas į Sibirą. Iš ten jis jau negrįžo. Didžiulė dalis eksponatų tiesiog buvo išprovokuota.
Po karo muziejus trumpam grįžo į dvarą, tačiau netrukus vėl buvo priverstas išsikraustyti, mat rūmai buvo perduoti Rokiškio tarybiniam ūkiui. Muziejus iškeltas į mažytę nenaudojamą medinę bažnytėlę Vytauto gatvėje. Netradicinių pažiūrų, nestandartiška kūrybiška asmenybė niekaip netilpo
buvusi į idėjų žiūrėjimus, kurių privalėjo tuo metu laikytis visi įstaigų vadovai. Jis visą gyvenimą skyrė etnologijos, archeologijos, meno kolekcijoms kaupti. Už tai, kad nevykdė visų nurodymų, netrukus neteko darbo muziejuje. Bet vis tiek, toliau užsiiminėjo kraštotyrą ir meno kūrinių rinkimu. Ir šiandien muziejuje tebėra saugojamos jo kolekcijos. Naujas intensyvus muziejaus plėtros etapas siejamas su Stasio Daunio asmenybe. 1958-59 metais buvo vykdomi pirmieji archeologiniai tyrimai, kasinėjimai Juodonių piliakalnyje. Rokiškio muziejus filialu tapo Zarasų muziejus, o Stelmužės bažnytėlėje įrengta liaudės kultūros ekspozicija. 1960-62 metais Rokiškio kraštotyros muziejus užėmė pirmąją vietą Respublikoje. Thank you.
pačių muziejininkų rūpestis keistuolių menininkų. Nemažiau svarbus buvo tolesnis Hanseno kūrimas. Buvo ieškoma senovinių autentiškų pastatų, tariamasi su jų savininkais dėl perkelimo į dvaro parką. Daunys ir jo idėjų tęsėjas naujasis direktorius Algimantas Fortūnas puoselėjo labai teisingą idėją. Dvaro rūmose neturi likti liaudies buities ir liaudies meno eksponatų. Visi jie turi rasti vietą valstiečio sodybos pastatuose. Dvare buvo įsikūręs ne tik muziejus, bet ir kitos kultūros įstaigos. Buvo restauruojami pastatai, pietinėje oficinoje įrengta gausi liaudies meno ekspozicija. Bet nepaisant visų medinių stebuklų muziejininkus vis dar pagavo vargino reikalavimai skirti didžiulį dėmesį TSKP suvažiavimams, revoliucijai, sovietų valdžios ir kūrimo jubiliejams ir kitiems panašiems renginiams. La Vega.
buvo pats darbymetis, jie tikrai negalėjo snausti iš nukelti numatytų sodybų, reikėjo surinkti senosios rakandus, medinius, audinius, nuodumų pajuodusius paveikslus, rastus už juodzubių dokumentus. Tuo metu sukaupta didžiulė etnografinio ir etnografinio ir istorinio eksponatų kolekcija. Direktoriaus Algio Kvartūno vadovaujami muziejininkai užmezgė ryšius su žemiečiais menininkais. Pagaliau iš baro buvo iškraustyti kultūros namai ir biblioteka. Ir visas baro ansamblis priklausė šeimininkams muziejininkams.
savo egzistavimą. Muziejininkai privalėjo rengti propagandinės parodas, rengti eksponatus atspindžiančius tuometinės valdžios idėjas. 1988 prasideda naujas muziejininkų darbo etapas.
sparčiai keitėsi. Restauruoti centrinių rūmų, pietinės ir šiaurinės oficialų fasadai, perdengti stogai, atnaujinti takai, sutvarkyta fasadinė parko aikštelė, restauruoti šį menę. Po 40 metų menė vėl sublizgo savo buvusią didybę ir iš karto tapo reprezentacinė miesto vieta ir čia nuolatos vyksta įvairius renginiai, mokslinės konferencijos ir priiminėjami patys svarbiausi mūsų miesto svečiai. Restauruoti ne tik patys rūmai, bet ir senieji vakarų Europos tapytojų darbai. Taip pat ir 20 amžiaus pradžios grafų Tyzenhauzų ir Pšezdzieckių drabužių kolekcija. Nauji laikai įkvėpė ir naujas tradicijas. Direktorė Nijolė Šniokienė itin skatina kolektyvą ieškoti naujų kūrybinių iššūkių. Būtent šiuo laikotarpiu gimė jau tradiciniai tapę renginiai, be kurių mes nebeįsivaizduojame savo kultūrinio gyvenimo. Respublikinė medžio drožėjų paroda skirta Lionginui Šepkai, nuostabi respublikinė prakartėlių paroda, medžio drožėjų plenerai, kurių metu sukurta beveik 70 medinių skulptūrų puošiančių miestiečių jau taip pamėgta Liongino Šepkos parką. Pradėtas rengti kasmetinės Rokiškio rajono dailininkų paroda parodos, autorinės dailininkų parodos, to kurių fondai pasipildė kraštiečių Vytauto Kalpoko, Palmiros Damijonaitės, Vytauto Klempos, Petro Kalvelio, Rimo Zigmo Bičiūno kūriniais. Prasidėjo bendradarbiavimas ir su užsienio menininkais ir galerijomis. Muziejininkai pradėjo intensyviai rengti mokslinės teorinės konferencijas. Atidarytas naujas filialas Obelių istorijos muziejus.
Yeah.
inovatyvumas. 20 amžius, technologijų amžius suteikia daug naujų galimybių, netgi rodo tokiam konservatyviam dariniui, tokiai konservatyviai organizacijai kaip muziejai. Rokiškio krašto muziejus smarkiai pakeitė, ekspozicijos papildytos inovacijomis, įrengti informaciniai terminalai, sukurta fotostudija nukelinti į 20 amžiaus pradžią. Grafienės miegamojo veidrodyje apsigyveno vaiduoklis. Muziejininkai valdė ir visus socialinius tinklus, Facebook, Instagram, YouTube ir netgi TikTok. Štai taip. Pandemija išmokė netgi edukacijas vesti internetu. Skaitmenizuota didžiulė istorinių dokumentų dalis. Muziejaus lankytojai ir kita įgyjo labai daug savarankiškumo. Iš pradžių atsirado audio gydai. O dabar...
Dešimtmetis. Kol kas be pavadinimo. Jis tik prasideda ir niekas nežino, koks jis bus, ką jis atneš, kaip su tom inovacijom atsitiks. Bet tai jau bus kita istorija. Ir ją mes pasakosim lygiai po 10 metų šio nuostabaus muziejaus šimtmetyje. Paplokite jos klausimą. Kauno kultūros centro mišos choras, kuris vadinasi Gintaras, aplodismentai choras. Aplodismentai meno vadovai ir dainininkai Jovita ir Kūna Austinė. Ir koncertmeisterė Jana Išterbinė iš Ukrainos.
Zachiejaus istoriją, pažvelgėme akies krašteliu į ateitį, įvertinome dabartį ir tai yra pati gražiausia proga šiandien padėkoti žmonėms, kurių indėlis į muziejaus vystymasi yra tiesiog nenuginčiamas. Šiandien dviems nuostabioms visų mylimoms damoms bus suteikti muziejaus emeričių vardai. Tai padaryti kviečiu Rokiškio krašto muziejaus direktorės pavaduotoją muziejinį veiklą Giedrių Kujelį. Dar 2022 metais muziejaus taryba suteikė emeritų vardus dviem pačioms nuostabiausiams, pačioms mieliausiams moterims, muziejaus moterims. Emerito vardas, kas yra emeritas? Emerito vardas suteikė teisę šio vardo turėtojui toliau dalyvauti muziejaus veiklose, naudotis visą infrastruktūrą, mokyti jaunuosius kolegas, dalyvauti edukacinėse programose, konsultuoti įvairiais muziejiniais klausimais visus kolegas ir kitus interesantus, bei naudotis visą muziejaus infrastruktūrą. Beje, taip pat teisę lankytis visuose Lietuvos muziejuose nemokamai. Tai norėčiau pakviesti nuostabią, mielą moterį, kurios ir dar šiandieną apsilankė lankyti klausę, o kur Onutė? Onutė Mackevičė. Ona Mackevičė, Rokiškio krašto muziejuje, pradėjo dirbti. Vyresnėje ar vyriausioje mokslinė bendradarbė? Paprasta mokslinė bendradarbė. Pamelavo. Vėliausiais reikia keisti draugai. O nutė pagal visus popierius iškart pakyla laiptais. Vėliau dirbo fondas skyriaus vedėja. Nemelas. O nuo 1980-ųjų 5 metus netgi muziejaus direktorė. Teisingai. Onutė visi pažįsta kaip mielą, kruopštų, sąžiningą žmogų, bet ji turi ir lyderio savybių. Būtent principingumas, veiklumas ir žinoma didelė darbo patirtis padėjo Onutė sukurti darnų muziejaus kolektyvą, kuris nekartą užėmė prizinės vietas tarp kraštotyros muziejų. Nuo 1985 metų ji dirbo istorijos skyriaus vedėja. O nuo 2014 iki pensijos vyr muziejininkė. Teisingai. Sukauptą patirtį ir profesinės žinias, Onutė perdavė muziejinį darbą pradedantiems darbuotojams, aktyviai dalyvavo švietėjiškoje leidybinėje veikloje. Jos atsidalimas tam, ką daro, nekartą įvertintas Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos, Rokiškio rajono savivaldybės ir kitų institucijų padėkomis. Štai dabar jau fanfaros ir regalijos. Thank you.
Kai gauni nominaciją, tai reikia dėkoti. Ir kalba labai trumpa. Kolegos muziejininkai, čia jūsų nuotraukos, kad mane prisiminėt ir šitokią respublikinę privilegiją suteikėt. Tai ar dabar gali būti geriau? Džiaugiuosi labai ir dėkui jums. O dabar čia ne šitos dvi emeritės vardos. Šioje dienoje svarbiausia yra muziejus 90-metis. Ir žinot, ką aš tą progą noriu pasakyti? Noriu padėkoti. Ir padėkoti rokiškėnams už tai, kad jūs mylite savo muziejų. Kad jūs jį globojate. Jūs visada jam padedate. Ir kas keista, kad net ir muziejininkai, nu, šitie žemės dulkės, kai mes dulkime, mes tiesiog visada praeinam ir surinkame. Tai va, net ir mes esame pagarboje. Ir kažkaip tai vertinami. Ir aš manau, kad 90 metų jo rokiškėnai padaro. Ir aš manau, kad jie dar 100 metų darys, kol bus muziejus ir kol gyvens rokiškėnai. Viskas bus gerai. Kviečiame Marytę Bieliauskienę. Marijona Bieliauskienė Rokiškio krašto muziejuje pradėjo dirbti 1979-aisiais istorijos skyriaus vedėjos pareigose. Iškart karjera. Kolektyvas greitai pastebėjo jos gerąsias savybės, organizuotumą, tvirtą pareigos jausmą, reiklumą savo ir kitiems. Marytė labai greitai tapo autoritetu kolektyvo nariams. Nuo 1990-ųjų Marytė 18 metų dirbo Daivės skyriaus vedėja. Ji atsiskleidė kaip aktyvi Rokiškio krašto etninės kultūros ir profesionalaus meno puoselėtoje. Gavė įvairių inovatyvių kultūrinių renginių organizatorių ir dalyvė. Būtent ji Respublikinio medžio drožėjų kūrybos parodos konkurso Liongino Šepkos premijai laimėti viena iš iniciatorių. Jos 2000-aisiais parengtas projektas medžio drožyba etninės tradicijos 21 amžiaus naujovių įtakoje davė pradžią Respublikiniams medžio drožėjų plenerams. Ji buvo ir pagrindinė prakartėlių parodos kuratorė. Išliekamąją vertę turi ir Marijonos sudaryti, parengti ir muziejus išleisti leidiniai. Įvairių muziejinių rinkinių katalogai, leidinys pažįstamas ir nepažįstamas Lionginas Šepka, parodų plenerų informaciniai bukletai, konferencijų pranešimai ir kiti. Marytė nuo 2008-ųjų tris metus dirbo direktoriaus pavaduotoja muziejiniai veiklai. Sukauptą patirtį ir profesinės žinias perdavė jauniesiems kolegoms. Aktyviai dalyvavo muziejaus projektinėje, leidybinėje veikloje. Jos muziejinio darbo, kultūrinės švietėjiškos veiklos rezultatai buvo nekartai vertinti Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos, Rokiškio rajono savivaldybės ir kitų institucijų padėkomis. Fanfaras!
Kadangi jinai kaip tautodailininkė dalyvavo kartu su tautodailininkais parodose, jinai tapo ir, kaip sakyti, ne tik atrašo, bet ir aš manau, kad kūryba liks šituose rūmuose, kaip muziejuje, kaip prisiminimas. Kultūros ir švietimo įstaigų darbuotojams.
akciniai bendrovė Rokiškio sūris. Savanoriams, žmonėms dovanojusiems eksponatus, palaikantiems iniciatyvas. Be jūsų svarios pagalbos ne visi renginiai būtų įvykę ir muziejaus veikla nebūtų tokia įvairia pusė. Labai ačiū jums visiems. Mes esame vieni dėl kitų. Nes dabar prasidės toks irgi labai gražus, labai svarbus momentas. Gimtadienio dovanos, gimtadienio sveikinimai. Ir pirmuosius kviečiu Rokiškio rajono savivaldybės merą Ramūną Gadeliauską, vicemerą Antaną Taparauską, bei Rokiškio rajono savivaldybės komunikacijų ir kultūros skyriaus vedėja Irena Materienė, bei pavaduotoja Giedrė Kublickienė. Labai diena, muziejininkai, garbūs svečiai. Pamerytės marytės kalbos buvo kaip čia sutrumpinti savo pasisakymą. Iš tikrųjų nuoširdžiai sveikinu visą jūsų bendruomenę su šia gražia sukaktim. Iš tikrųjų visą tai, ką mes matome, ką mato mūsų svečiai, atvykę žmonės, ką išgirsta. Mes turime dėka tų žmonių, kurie čia dirbo, kurie dirba. Pradedant nuo teritorijų tvarkytojų sargų iki eksponatų saugotojų, istorikų ir vadovų. Kaip Neringa apibūdinta vieną dešimtą ir sakė, kad šis krašto muziejus, Rokiškio krašto muziejus, yra tarsi mūsų vizitinė kortelė. Dabar atskaisiu tokią nedidelę paslaptį, gal bus ir šauks ir didelę, nežinau, bet senai senai man teko bendrauti su jo ekscelencija, su Respublikos prezidentu Gitanu Nausėda, kuris manęs atsiklauso sutikimo leisti šiame muziejuje organizuoti Baltijos šalių prezidentų susitikimą. Tai, manau, labai didžiulis ir garbus vertinimas ir dėmesys būtent šiam muziejui. Šiam muziejui ir jum, Pranas muziejinkai, kurie čia kūrite, sakai. Tad sveikindami jūs, linkime jum patiem kantrybės, stiprybės ir ištvermės. Būkite šalus, būkite draugiški ir bendromeniški. Ačiū jums už viską, su šventais visi. Netradicinė, 500 eurų iš šimtos transportų kompensuoti. Prašau. Pablo. Ir tokia nedidelė gėlė, kuri papuoš matytis šią gražią. Nuo įvaizdį slidėjai. Iškinys, kuris Rokiškyje gyvena visur, bet labiausiai jis juntamas šį čia, šitame muziejuje. Ir istoriją turi pažinti, ką tik gimęs vaikas ir žmogus iki pat savo pabaigos. Labai kviečiu visus vesti čia net kūdikius. Kad nutiktų taip, kaip nutiko man, kai anūkas pasakė, kad man kartą važiuojant yra muziejus, esu baba, mazėjus. Labai kviečiu visus vesti čia, nuo gimimo. Žinot, ką aš dabar padarysiu, bet aš matau, kiek ten stovi tų žmonių, kurie turėtų būti čia ir priminėti sveikinimus. Greitai visi muziejaus darbuotojai ateina, visi
žiūri iš už kampo. Taigi tęsiame sveikinimo ceremoniją. Dabar kviečiu Lietuvos Respublikos Seimo nario Vidmanto Kanopos padėjėją Aldoną Minkevičienę. Labas vakaras jūsų numerytės, labas vakaras merė, garbus svečiai, muziejininkai, muziejaus darbuotojai. Labai jūs šiandien čia smagu matyti ir atstovaudamas Lietuvos Respublikos Seimo narį Vidmantą Kanopą perduodu kuo šilčiausius, nuoširdžiausius linkėjimus šio jubiliejaus proga. Ir kaip Vidmantas sakė, šiandien šventė jubiliejus ne tik muziejus, ko gero viso Rokiškio. O nuo savęs sveikindamas noriu pasakyti, kad pavadinti šią įstaigą muziejumi šiek tiek kuplokam, šiek tiek mažokam, nes taip šitas muziejus kaupia didžiulius istorinius klodus ir teko važiuoti į Lietuvos nacionalinį dailės muziejų, vežti ten vežtinę Rokiškio muziejaus parodą ir buvęs ministras, tuometinis direktorius Gelūnas sakė, nepražūtų paroda šita ir Vilniuje. Tai sakau, ačiū, pasižiūrėsim, laikinai jinai. Taip pat noriu pasakyti, kad kaip ir tradicija nuo seno dvarų yra puoselėti kultūrą, tai atranda dailės parodos dvaro mėnesį vietos, atrandu oficitoje ir pantrinsiu merui, dvaras taip pat atlieka ir Rokiškio reprezentacinę funkciją. Čia lankėsi ir prezidentai, ir premjerai, ir diplomatai. Ir čia prieš 6 ar 7 metus šitoj menėje buvo Lietuvos ir Latvijos vyriausybių pasitarimas, tai tikrai graži tradicija. Su mero sutikimu, jeigu čia lankysis ir Baltijos šalių prezidentai. Tai šios visos funkcijos jos labai gražiai susipina kaip gijos į vieną kasą ir noriu palinkėti, kad ta kasa storėtų ir vis naujos idėjos, naujos mintys realizuotųsi šitam dvare. Ir prisidam smulkiom dovanėlę. Ir aš pasakysiu, Vidmantas prašė perduoti, kad ir man ir jam labai šaltai skamba žodis edukuoti. Juk jūs, ką jūs edukuojat? Jūs kviečiat, mylit, laukiat ir mokinat. Aš suprantu, kad gal to žodžio aš mesti negalima. Minėjau, kad taip dvaras yra begalė vertybių, bet visgi didžiausia vertybė tai yra žmonės tie, kurie dirbo dabar ir dirbs ateityje, garbė jums visiems tikrai. Ir būkit tokie nepalenkiamai drąsūs, judrūs, maikštūs ir negaliu aš atsižavėti Onute ir Marytė. Ir atsiprašau, Vidmantas sakė, kam noriu gėlės tam įteik, aš suprantu, kad jubiliejus. Ir čia 9, ir čia tikrai 90 lapelių yra. Tai Tadas dovaną įteiks tikrai muziejui. Supratau. Aš galvoju, kad jeigu jau kalbam muziejininkams ir turim žiūrėti jos, galite atsistoti labai, kad čia sveikintai jūs matytų. Va, dabar galbūt jau teisinga visų linkėjimų kryptis ir kviečiu dabar Lietuvos Respublikos Seimo nario Jono Jaručio padėjėją Egidijų Vilimą. Labai diena, gerbėjai kaimėringa. Čia vardino muziejaus nuopelnus, buvo malonu širdžiai, nes didžiąją dalį darbų dirbome kartu. Ir labai malonu
tai matyti. Ir kad ilgai nešnekėčiau, geriau paskaitysiu. Mūsų darbą vertindamas Seimo vicepirmininkas Jonas Jarutis parašė padėką Rokiškio krašto muziejaus darbuotojų kolektyvui. Nuoširdžiai kiekvienam dėkoju už ištikimą ir kilnią tarnystę kultūrai bei kasdienį indėlį muziejaus veiklą. Visų jūsų dėka, nepaisant laikmečių ir įvairių iššūkių, muziejus išlieka kultūros ir švieso žydiniu. Visuomenė santalkos vieta. Linkiu asmeninės laimės ir visokeriopos sėkmės Rokiškio krašto muziejaus įkūrimo 90-mečio proga. Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pavaduotojas Jonas Jarutis. Ir čia yra eksponatas. Rokiškis iš ties garsėja labai gražiu bendradarbiavimu tarp kultūros įstaigų. Tikrai ne visur Lietuvoje tai yra. Dabar jūsų pasveikinti atvyko jūsų kolegos Rokiškio kultūros centro direktorė Vaiva Kirstukienė ir Rokiškio rajono savivaldybės Juozo Keliuočio viešosios bibliotekos direktorė Alicija Matiukienė. Didžiuojamės, džiaugiamės ir iš tikrųjų muziejus kaip šventovė, kurioje viskas telpa ir praeitis, ir dabartis, ir krašto istorija, ir mūsų visą krašto identitetas. Džiugu, kad jūs esat, o mūsų vis smagu bendradarbiauti su jumis. Mėly muziejininkai, nuoširdžiai sveikiname. Šiandien bus ir gražiai iškilę įstaigos proga. Žinome, kad istorijame kelyje ir bibliotekos muziejų taip daug bendrumo, sąlyčio kažkų. Mes čia dirbome, norėjome vėl čia įsikurti laikinai, bet nepavyko. Tai ačiū Jums labai už tą bendradarbiavimą, už bendras parodas, už tuos šaltinius, kuriais dalinamės. Ir noriu palinkėti, kad dar daug išaiškintumėte Rokiškio krašto nežinomų paslapčių, faktų, detalių. Jūs tai mokate ir tai nuskamba labai netikėtai, bet svarbu. Taigi, o nuo bibliotekos mes Jums dovanojame magnolį, baltą. Kaip žinome, magnolį mėgsta šilumą, tai yra tos šilumos. Aš labai Jums šiandien atvežiu, kad dirbinti visam Jūsų kolektyvai. Ir tas autorius. Pagaliau, susirinko rytą.
išgyvendinimo. Ir dėl to ateina vis laikas būna dosnus, sumanimas, kupinas gyvybos, turtingas, prasmingas siekių ir gerų darbų. Ir tiesiog dėkojame Jums, kad esate mes kartu visi labai gražiai bendraujant. Norim pakartoti dar Jums vieną metį, tai jau metis, pradinkmetis. Ir Jis vėl eis į istoriją, kažkur jį pasisodinsite ir mes visi galėsim prisiminti. Tad dėkoju visiems. Aš galbūt kalbėsiu nuo jaunosios kartos atstovų, kai dar įsidarbins į turizmo informacijų centras. Kiek svarbus yra muziejaus darbas, kiek svarbus pasaulėčios tvarkytymui ir kalbėčiams iš jūsų darbas. Tai labai prasidėjęs, iš jūsų darbas, tai labai ačiū. Niekam nepaslaptis, kad ilgiausiai iš visų kultūros švietimo įstaigos Rokiškio muziejininkais draugavo kas? Muzikos mokykla. Tai kviečiu Rokiškio Rudolfo Limano muzikos mokyklos direktorė Vilma Steputaitė ir pavaduotoja Nijolė. Prieš kone pusantrų šimtų metų mūsų mokyklos pradžia buvo čia. Dabar labai drąsiai, bet labai nuoširdžiai ir šiltai pasakysiu, kad muziejų mes laikome antraisiais savo namais. Ačiū Jums, mėly darbuotojai, už begalinę kantrybę, už geranoriškumą, už tai, kad mes galime koncertuoti šioje gražioje menėje 2-3 ar kartais ir 4 kartus per savaitę, kad Jūs niekada nepasakot, kad žinote muziejus jau užrakinamas. Ačiū Jums, esate nuostabūs, esame laimingi Jūs turėdami. Linkime Jums gyvuoti ilgiausius metus ir kaip sakė gerbiama Onutė, tegul viskas būna labai labai gerai. Muziejai į oranžeriją augalėlis, o ne vienas darbuotojams daug spalvotas saldai. Kviečiu Rokiškio jaunimo centro direktorė Inga Vagonė. Rokiškio jaunimo centras džiaugiasi bendrystę su Jumis ir džiaugiamės, kad esam pakviesti šiandien Jūsų tokią nuostabią šventę. Kartu su Neringa ir nuostabiu choru perėjome per laikotarpius. Ir tarsi kartu nutarpame gražų paveikslą. Jūs atnešėt iš kiekvieno laikotarpio po gražų įsimintiną simbolį. Ir aš pagalvojau, o kasgi gali būti nutapyta tame bendrame paveiksle. Ir kada choras dainavo vieną iš dainų, kur sakė leidžiasi ar kyla saulė, žmonės girgždina šulinį. Ir aš galvojau, kad tai tikrai puikus simbolis apibūdinti Jums, Jūsų darbui, nes vanduo tai yra gyvybės šaltinis. Ir aš manau, kad vanduo šiuo atveju tai yra istorija, yra kultūra, yra švietimas. Tai, ko Jūs mus ištroškusius girdate. Linkiu Jūsų darniam kolektyvui kuo ilgiausių metų, kad Jums nepritrūktų sumanymų ir aišku, energijos tos sumanymus įgyvendinti. Geriausios sėkmės Jums. O dovanoju šiandien mūsų vaikų darbelį, tai yra Kiškutis, mūsų miesto simbolis, kuris šiandien Jūsų gimtadienio proga suskynė į plokštę gėlių. Ar yra kolegos iš Biržų muziejaus? Lyg ir laukia, štai yra. Prašoma žodis dabar įdomus. Labai manis.
pridėti su tapu, kad šiandien mūsų visi darbuotojai dalyvauja renginį, tiksliau ir datą renginį, ir dalyvauja jame, ir visi joja žirgais, tai teko mums dviem atjoti savo arkliuku, keturačiu metaliniu, ir norim pasveikinti jums su šituo jubilėjų, norim perduoti linkėjimus mūsų direktorius, nuo pavaduotojus, nuo viso mūsų kolektyvų, kadangi buvo čia kalbama, kad kuo mažiau šnekėsiu, tu atrodysi bedresnis, prisijungi prie šitą. Ir noriu pasakyti, kad dovanojau jums labai gražią, įdomią gėlę. Nemačiau, ar yra pas jūs toks apvaliukas. Čia yra arukarė, tikriausiai daug ką žinot. Ji gyvena netgi porą tūkstančių metų. Ir visi žmonės, kurie prisiliečia prie jos, kurie vaikšto aplink, nepatiria stresų, būna labai geranoriški, labai malonūs vieni kitiem, to mes jums reikime. Ačiū. Dalia minėjo ir dėkojo rėmėjams, be kurių nei viena turbūt kultūros, nei švietimo įstaiga neišgyventų. Ir dabar atvyko jūsų pasveikinti Rokiškio verslo klubo prezidentė Laimutė Sadauskienė. Kviečiame ją. Mėlių muziejų darbuotojai, Rokiškio verslo klubo vardu noriu jums padėkoti už bendrystę, už bendrus projektus ir leiskit pasveikti jūsų šią nuostabią šventę ir palinkėti jums sėkmės, kūrybingų minčių, daug gerų idėjų. Ir norime padėkoti nuo savęs šią patį. Berlyne tikrai labai svarbus visos kultūros rėmėjai, skaidėjai yra mūsų informacinės priemonės ir jau matau dar vieną labai gražią palmę ir jį jau keliauja čia, jau keliauja į gimtasis Rokiškis. Ir labai noriu padėkoti viso kolektyvo, visų žurnalistų vardų, už ilgametę bičiulystę, už jūsų neįkainomąją pagalbą, ruošiant straipsnius gimtuke apie mūsų krašto istoriją, paveldą, kultūrą, atveriant muziejaus fondus ir dalinantis su gautom žiniom. Ir kartu tikimės, kad ta draugystė tęsis, o kaip kūrybiškos draugystės simbolį norim įteikti šitą augalą, kurį tikimės patalpinti savo žemos sode ir jis augs klestės, kaip ir jūsų veikla garsino Rokiškio kraštą. Noriu pakviesti Tyzenhauzų paveldo atstovus asociacijos, Tyzenhauzų paveldas atstovus. Koks gi gimtadienis be torto? Tyzenhauzų paveldas dovanoja muziejininkams tortą. Kurį visi ragausime, muziejų bendrystę už dovaną. Jūs jau atleiskit visi, bet mes iš tikrųjų esam artimiausiai giminės muziejai. Mes net tuo pačiu adresu registruoti, sugyventi. Supratot, visi esat pakviesti ragauti tortą, niekas nepaveikite. Rokiškio tautodailininkus
Sveiki visi, labai malonu įsveikinti su tokia svečia švente. Aš šiandieną turėjau būti ne viena, turėjau mūsų būti daugiau, bet gavosi taip, kad tenka atstovauti už visus. Tai pirmiausiai pabandysiu, už ką atstovauju, o tada jau tarsi sveikinimo žodį. Tai turėjau būti mano kolegė tarybos narė Birutė Dapkienė, dar porą mūsų tinklodų, taip pat ir Salvaro kolektyvas. Tai, kaip sakykime, vienas asmo už visus būsiu šiandien aš. Ir šiaip norėčiau palinkėti jums kantrybės naujų idėjų. 90 žmonių tai yra ganėtinai daug. Kaip muziejui tai yra tik tai, galima sakyti, brandos amžius. Kai tu subręsti, bet ir norisi daug visokų naujovų, norisi naujų dalykų, naujų iššūkių. Tai va, tikrai linkiu, kad tų iššūkių jūs siektume. Ir ta jaunystė, ta branda gyvuotų pas jūs amžinai. Todėl ir mes visi puikiai žinom, aš pasakysiu gėlę, kuri liaudiškai vadinasi jaunystė. Tai pasisodinsit pas save kieme ir ta jaunystė jūs lydės visą laiką. O čia kolektyvui turim tokią taupyklę, nes mes labai puikiai žinom, kaip biudžetininkam yra sunku, kai reikia kažką gauti pinigų, o čekiukų niekas neišrašo. Tai va šitą taupyklę pasidėsiu taip, kad jums ten laikas nulaiko, kai kas papildytų, o jūs galėtumėt tuos savo reikmėm tų čekiukų pasinaudoti ją. Mes prašė pristatyti muziejaus mylėtoją Aliną, kurį nori pasveikinti. Aš čia taip įvykdavau muziejaus, garbinga šventė, didelis jubiliejus. Aš džiaugiuosi, kad galiu jau šiandien dalyvauti. Ir aš atsimenu, ar gerai ar ne gerai, bet čia dar šokom jaunystėje ir mano paėmė santrauką, čia registruot, kad atsimenybė nebuvo šitoj meniai. Aš labai dėkinga darbuotojams, kad čia ateini kaip į savo šeimą. Visada malonu, tikrai ateini verta ir turim tokį lobyną, kad reikia pasinaudoti šituo. Ir reikia labai gražių metų, daug sveikatos darbuotojams visiems. Ir sulaukiu daug, daug, daug jubiliejų, apvalių, didelių ir visokių kitokių. Ačiū. Matau dar kelias, ateikit prie mikrofono, prisistatykit. Sveiki, esu iš gerų salono laumenės ir šiuo dieną esu tik tai kurjeris. Ir šitas gėles siunčia jums Nacionalinės Mykolas Konstantino Čiurlionio muziejus. Rauda? Taip? Sakinėjom atsargiai. Galime ir taip pavadinti, ir ten kalną, ir labai toliau. Norėčiau irgi muziejui pavaduoti akmenį. Buvo ne po kaklu, bet tai su kitais tikslais. Vienu žodžiu, akmuo yra toks ypatingas tuo, kad jame yra skiliai. Ir nežinau, muziejininkai gal nustatys, ar čia akmens amžiaus žmogus ją išgriežia, ar kitokio mūsų atsirado. Bet tik tai tiek noriu pasakyti, kad Čipėjų kaimo apylinkėse netoli Valioklų, dirboje, akmuo suskilė. Tai gal prie akmeninių kerukų padėti. Taip, prašom, visi nori.
Rokiškio profesinio mokymo centro bendruomenė prisideda prie visų anksčiau išsakytų sveikinimų ir linkiu, kad visi linkėjimai išsipildytų su kaupu. Gyvuokite ilgai, ilgai! Labai ačiū pirmiausiai kiekvienam muziejaus esamam ir buvusiam darbuotojui. Tikiuosi, muziejus dar daug metų gyvos, dar daug kartų jubiliejų švesim. Ačiū visiems šventės dalyviams. Dėkuoju už tai, kad skyrėte šią popietę ir mus pagerbė. Mes esam tikrai visi sujaudinti ir susižavėję, kaip matot, jau mūsų akis švyti ir džiaugsmas matosi iš tolo. Labai didelis ačiū renginio režisieriai, Neringai Danieliai ir šokėjai ir Jogutė. Tai visi tokia kompozicija išraiškinga ir žmonėms suprantama ir įdomi. Labai ačiū ir ačiū. Dėkuoju visiems svečiams ir kviečiu skanauti jubiliejinio torto. Prašom nusileisti į pusrūsį, ten pasibūsime, pabendrausime, pasidalinsime mintimis, o 19 val. Čia jūsų laukia kitas koncertas. O dabar jau, kad davėt valią emeritė, tai mes čia pasitarėme. Ir žinote, Aldutės padovano Vidmanto rožės mes įteiksime pagal adresatą. Čia yra muziejininkų gėlės. Ką reikėti kiekvieno jubilėjaus? Pabaigai fotosesija. Kviečiame visus ir dabar auksinis laikas fotografams. Dar dvi muziejininkės prie mūsų nebuvo rasta, Diana, prašom. Ir visi kiti. Prašom visi svečiai. Gerbiamas mėlė, visi kiti.